teisinga. Pradėsime meditaciją, kuri vadinasi atėjimas. Įsikūnijimo procese yra trys dalys. Pirmoji dalis – prašyk. Ir šiai daliai mes paskyrėme pirmas šešias įsikūnijimo kurso meditacijas. Nors atrodo toks paprastas dalykas – prašyk. Visgi tie, kurie bandė įkūnyti savo norus, turbūt žino, kaip nepaprasta. Visų pirma, suprasti, ko iš tiesų nori. Kaip nepaprasta įveikti savo įsitikinimo ribas. Ir patekti į tą vietą, surasti tą vietą, kur gimsta pasaulį. Prašyk. Pirmas žingsnis, kuris visiškai priklauso nuo mūsų pačių. Kuris visiškai priklauso nuo mūsų vidinio nusiteikimo ir noro. Jis mažai priklauso nuo mūsų išorinių veiksmų. Tai tik vidinis dalykas, kiek pasiruošę jaučiamės, kaip stipriai to norim, kaip garsiai skamba mūsų noras tiek mintyse, tiek jausmuose, tiek kūne. Dažnai mes norim mintimis, tačiau širdimi bijom. Arba taip labai norim, kad perdegam. Ir noras sužimba lyg kometa danguje, lyg krentanti žvaigždė. Ir lygiai taip pat užgęsta. Taigi pirmoji dalis yra prašyk. Antroji dalis visiškai nuo mūsų nepriklauso. Ir šiai daliai, šiame cikle, mes pašventime vienintelę meditaciją pavadinimu stebuklas. Nes tai yra stebuklas. Nereikia nieko daryti. Mes kiekvieną dieną šiame pasaulio kontraste, realybės kontraste, dualiame pasaulyje renkamės tai, ko norim ir ko nenorim. Ir realybė į tai atsako. Duodama mums tai, kuo mes vibruojame garsiausiai. Koks noras yra dominuojantis. Kai noras toks stiprus, kad jis tampa esybės dalimi. Juk sakoma, kad pritraukiam ne tai, ko mes norim, o tai, kas mes esam. Taigi pirmoji dalis pilnai priklauso nuo mūsų, o antroji dalis nuo mūsų visiškai nepriklauso. Tame trečioji dalis yra šokis. Trečioji dalis yra priėmimas, įsileidimas. Ir su šia dalim mes taip pat turėsim keletą meditacijų. Pirmoji iš jų yra atėjimas. Praeitą mėnesį online kursą turėjau garbės bendrauti su keliomis besilaukiančiomis moterimis. Moterimis, kurios prisijungė į kūno išminties online kursą, belaukdamos atėjimo. Ir tai toks stebuklas. Esu be galo dėkinga joms už tai, kad pasidalino
tomis sakraliomis laukimo akimirkomis, kuomet prašymas buvo išgirstas ir jį buvo atsakyta. Ir štai 9 mėnesiai ir jis įsikūnys. Palaimingas laukimas. Deja, dažnai tas laukimas mums asocijuojasi tikrai ne su tokiais šventais ir sakraliais dalykais. Tačiau šiame cikle, įsikūnijimo cikle, laukimas yra tikėjimas. Pasitikėjimas tuo, kad visi esame įsikūnijimo energijos laidininkai. Mūsų rankomis jie kuria pasaulius. Ir mūsų norai yra labai svarbi to dalis. Ir dabar kviečiu prisiminti tave. Ką norėtum įkūnyti? Kokio stebuklo laukia ateinant? Ir šioje meditacijoje kviesiu tave pajausti nuostabų laukimo jausmą. Akimirkai sustoti, sustabdyti išorinio pasaulio skubėjimą, stresą ir įtampą. Ir mėgautis žinojimu, kad tavo noras jau skuba pas tave. Taigi dabar įsitaisyk patogiai ir mes pradėsime meditaciją. Mes pradėsime kelionę į esmę. Už žodžių, už formų, už vardų. Ir į šią erdvę kviečiu visus, kurie pareiškia savo norą prisijungti prie jos gyvai. Ir visi, kurie klausys jos vėliau. Šimtai žmonių. Šimtai sielų. Susijungia šį vakarą su savo norais. Su savo troškimais. Su savo ugnimi. Tu ilgai lauki. Tu ilgai ruošėsi. Ir jeigu dar to nežinai, stebuklas jau įvyko. Dabar belieka sudalyvauti dovanų teikimą. Besiveriant šiai meditacijos erdvei, uždek savo troškimo ugnį viduje. Uždek meilės, tikėjimo ugnis savo viduje. Ir tegu kiekviena ugnis šiame rate, visų susijungusių į šią meditaciją rate, sustiprina vieną kitą. Tegu šioje transformuojančioje erdvėje gimsta aiškumas, lengvumas.
džiaugsmas lengvai įkūnyti savo troškimus. Mano ugnis sustiprina tavo ugnį. Mano troškimas atspindi tavo troškimą ir kartu mes galime daug daugiau negu po vieną. Ateik, tiesiu tau ranką. Ateik ir keliaukime kartu į ten, kur negalioja fizinės realybės taisyklės. Keliaukime kartu į ten, kur visos durys stovi ir atviros. Kurias iš jų pasirinks? Ateik į aukšto kalno viršūnę, kurią dengia baltas minkštas rūkas. Ir tu stovi šio kalno viršūnėje ir žvelgdamas žemyn žinai, kad įveikus 10 laiptelių žemyn tavęs laukia laisvė, ramybė ir atsipalaidavimas. Aš skaičiuosiu nuo 1 iki 10. Ir kai pasieksime skaičių 10, tavo kūnas bus visiškai ramus ir atsipalaidavęs. O protas ir sąmonė išliks budrus ir skaidrus. Vienas. Ženk pirmąjį laiptelį žemyn ir pajaus, kaip minkštas, švelnus rūkas paliečia tavo pėdas. Minkštas baltas rūkas skverbiasi per odą, per sausgysles, iki pat kaulų ir sąnarių, nešdamas ramybę ir atsipalaidavimą. Du. Žengi dar vieną laiptelį žemyn. Ir leisk baltam rūkui užlieti tavo blauzdas. Kairėje blauzdą ir dešinėje, viršų ir apačią. Baltas rūkas skverbiasi iki pat kaulų ir nervų galūnėlių. Baltas rūkas apgaubia tavo kelius. Baltas minkštas rūkas liečia tavo kelius iš vidaus
ir iš išorės. Jaus, kaip maloniai šiluma glosto tavo kelius ir kelią atsipalaiduoja. Bet kokia įtampa iš jų išeina. Kituri tavo šlaunis dabar leisk atsipalaiduoti šlaunėms. Leisk rūkui glostyti jas iš vidaus. Tegu išeina visa įtampa ir lieka tik maloni šiluma tavo šlaunyse. Leisk savo klubams, sėdmenims, pilvo apačiai ištirpti baltame tirštame rūke ir nuo juosmens žemyn. Tavo kūnas atsipalaiduoja taip, jog rodosi, ištirpsta ir išsisklaido minkštame, baltame rūke. Pilvas, visi vidaus organai, apatinė nugaros dalis, maloniai šiluma glosto, pilvą, vidaus organus, nešdama šilumą ir ramybę, jaukumą. Ir atsipalaidavimą. Septyni. Viršutinė nugaros dalis. Krūtinė. Pečiai. Tavo širdis. Ir rankų. Panyra į baltą, tirštą rūką. Baltas rūkas apkabina tave per pečius ir skverbiasi gilyn iki pat kaulo, į kiekvieną ląstelę. Taip giliai, kaip tu galima, ir tavo širdis nurimsta, nežinau, kad yra saugi ir saugoma. Šioje kelionėje tau nereikia nieko saugotis, todėl paleisk bet kokią įtampą. Mėgaukis. Aštuoni. Kaklas. Leisk kaklui ištirpti baltame tirštame rūke.
viršugalvis ir smegenys, visą galvą užlėja baltas tirštas rūkas ir fizinio kūno suvokimas išsisklaido baltame tirštame rūke. Dabar tavo protas, širdis ir kūnas gali veikti iš vieno su ramybe ir pasitikėjimu. Dešimt. Leisk savo nevaržomam suvokimui nardyti po šią baltą švytinčią erdvę. Nardyti ir mėgautis savo esybę. Savo egzistavimą, savo buvimą. Dabar yra tavo laikas. Ir jeigu skraidydamas šioje beribėje erdvėje pajunti bet kokią įtampą, paleisk ją. Atkabink ją lyg kabliuką ir paleisk. Jeigu sutinki nepasitikėjimą, taip pat lyg kabliuką. Atkabink ir paleisk. Jeigu sutinki mintį, kurios tau šiuo metu nereikia, padėkok jai. Atkabink ir paleisk. Šioje erdvėje nebijok sutikti savo abejonę. Nebijok sutikti savo suvaržymą ar baimę. Įvardink juos, atkabink ir paleisk. Jeigu nori, bet bijai, priimk šią baimę, atkabink ir paleisk. Šioje erdvėje nebijok susitikti su savimi. Šioje erdvėje tu turi galimybę išsigryninti savo skambėjimą, suvokti senus apribojančius įsitikinimus, priimti juos kaip savo praeities, savo istorijos dalį ir paleisti. Ir galbūt prireiks sugrįžti į šią erdvę keletą kartų, tam, kad tikrai paleistų. Bet patikėk, jog darbas, kurį darai dabar, yra tau be galo naudingas. Ir kol tu paleidi savo apribojimus,
priešais tave, ima vertis didžiuliai vartai. Ir kuo labiau tu išsilaisvini iš savo baimių, nepasitikėjimų, abejonių, tuo plačiau atsiveria tie vartai. Vartai, pro kuriuos veržiasi galinga balta žaižaruojanti šviesa, įsikūnijimo energija. Energija, kuri yra pasiruošusi atitikti tai, kuo tu skambi. Kuo esi atviresnis, kuo esi džiaugsmingesnis ją pasitikdamas, tuo giliau ji gali prasiskverbti. Tuo didesni ir stipresni pokyčiai skuba į tavo gyvenimą. Įsileisk šią žaižaruojančią energiją į visą savo erdvę, į kiekvieną savo ląstelę. Ir jeigu tik randi mintį, kuri tam prieštarauja, įvardink ją. Pažvelk ją į akis, padėkok ir paleisk. Ne dėl to, kad ji bloga, o dėl to, kad tau jos nereikia. Tiesiog dėl to, kad tu turi savo norą. Ir tavo stebuklas jau veržiasi pro šiuos vartus. Galinga žaižaruojanti energija pasiruošusi įkūnyti. Tik tarp žodžių, kai tavo kūnas, protas ir jausmai skamba vientisu ketinimu. Vientisa melodija. Vientisa vibracija. Realybė į tai atsako akimirksniu. Leisk jai įkrauti tave šią žaižaruojančią energiją. Pajausk aktyvę laukimo būseną. Lyg vaikas laukiantis kalėdų rytą. Paleisk visas baimes ir leisk sau norėti, geisti, trokšti ir laukti. Laukti, žinant, kad tai būtinai ateis. Žinant, kad tai veržiasi pas tave per plačius vartus į tavo gyvenimą, į tavo kūną, į tavo jausmus ir tavo protą. Nurimk ir mėgaukis. Ir čia tau nieko nereikia daryti, tik būti, skambėti tuo, ko trokšti,
ir tuo pačiu visiškai atsipalaiduot, įsileist, pasitikt, laukt. Stebėk, kaip balta žaižaruojanti energija veržiasi pro vartus. Ji neša tau žinę. Tebūnie tavo valia. Tebūnie taip, kaip tu nori. Tik tai priimk. Tik tai įsileisk. Gerk iš šio šaltinio tiek, kiek nori. Tiek, kiek gali šį kartą. Ir jeigu tik ateina kokia ribojanti mintis, kas tai bebūtų, įvardink ją. Šioje erdvėje nėra jokio apribojimo. Esi tik tu ir tavo šaltinis. Mėgaukis. Mėgaukis šiuo atėjimu. Pažadėk savo, kai tik pajausi abejonę, paleisi ją. Pažvelk jai į akis pirmą, įvardink ją. Nebijok savo minčių, nebijok savo baimę. Įvardink jas ir paleisk. Ir žiūrėk, kas slepiasi už jų. Ramybė. Pasitikėjimas. Išmintis. Stiprybė. Tavo jėga. Jėga, kuri eina tau ir per tave. Nešk ją į savo gyvenimą. Nešk ją į savo mintis, žodžius, darbus, veiksmus ir sprendimus. Įsileisk ją. Atverk vartus. Ir priimk. O dabar metas sugrįžti. Pasiimk iš šios erdvės viską, ką nori dabar pasiimti. Ir žinau, kad gali bet kada čia sugrįžti. Tau nereikia užverti šių vartų. Jie visada atverti tiek, kiek leidi jiems atsiverti. Įsikūnijimo energija visada tau teka. Tik tai tai ir pasiimk.
su šiuo žinojimu sugrįžk į savo kūną, į savo gyvą žaižaruojantį kūną, kuris šiek tiek pailsėjo. Sugrįžk į savo jausmus, kurie galbūt šiek tiek nurimo, susibalansavo. Ir sugrįžk į savo protą, kuris galbūt tapo šiek tiek aiškesnis, skaidresnis. Kad tavo kūnas, protas ir jausmai galėtų veikti iš vieno, įkūnydami tau pačias palankiausias situacijas su pačiais geriausiais žmonėmis, pačiu tinkamiausiu laiku. O tau tai reikia tik pasirodyti ir priimti visas dovanas, kurios jau ateina pas tave. Sugrįžk į savo kūną. Sugrįžk į kambarį, kuriame esi. Sugrįžk į šią akimirką. Pajausk lengvumą šiame etape. Sunkusis darbas jau padarytas. Dabar belieka laukti. Palaimingas laukimas, žinant, kad viskas jau pakeliui. Viskas jau ateina. Sugrįžk. Pajausk savo kūną. Nuo pėdų pirštų iki pat viršų galva. Pajausk jį besilsint čia. Padėkok jam už tai, kad leido tau šį pusvalandį pakeliauti, pajausti laisvę už fizinio suvokimo ribų. O dabar visą tai parsineš ir pajausk savo kūną. Jeigu turėjai patirčių ar įžvalgų šioje meditacijoje, kviečiu jas užsirašyti. Ir šį vakarą prieš eidamas miegoti, skirk kelias minutes tam, kad pasvajotum. Skirk kelias minutes tam, kad įsijaustum į šią aktyvę, žaižaruojančią laukimo būseną. Tu nežinai, kokį stebuklą atneš rytojus. Todėl šią naktį užmi laukime. Užmik su tikėjimu, jog rytojus bus stebuklingas, įkvepintis, džiaugsmingas. Ir bus jis toks, nes tu būsi laimingas, džiaugsmingas, lengvas. Tebūnie. Tebūnie. Ši meditacija baigta. Dėkoju tau, kad galėjome sukurti šią meditacijos erdvę kartu. Ir lauksiu kitų mūsų susitikimų. Online.
meditacijose, kursuose ir stovyklose. Iki malonaus.